pirmiausia, pagrosime paprastai, kiekvieną akordą užgaudami po du kartus. Viens, viens. Tik antroje eilutėje, kai matėte, vienam takte parašyti du akordai C ir D, juos pagrosim po vieną kartą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Taip pat šitai dainai galim naudoti standartinį arpedžio iš 3 ketvirtinių. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nusileidžiam į apačią ir grįžtam. Bosas, trečia styga, antra, pirma, antra, trečia. Ir taip kiekvienam akordui po vieną pragrojimėjimą. Taktą, kur matysite du akordus C ir D, mums padalyti šitą judesį reikės į dvi dalis, ne? Skaitom 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir 6 padalinti dviem akordam reiškia gaunasi 3, bet naudojam pirmą dalį, reiškia 1, 2, 3, sekančiam akordui irgi 1, 2, 3, 1, 2, 3 ir visi toliau be išimties, vėl kiekvieną akordą pragrojame po vieną pragrojimą. Kol kas pagrojom paprastu ritmu, ne, kaip minėjau, po viens, du. Keliaudamas plačiu keliu, kur eina daugelis tautų, ieškojau savo laimės žemėje. Bet laimės niekur neradau ir šitaip greitai pavargau ir man suskambau. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitaryje. Nuoroda apačioje. Net paprastas arpedžio. Aukštyn žemyn, kaip jau minėjau. Keliaudamas plačiu keliu, kur eina daugelis tautų, ieškojau savo laimės žemėje. Bet laimės sukasi. Vėl uždainis, priedainis, atkreipti dėmesį ir C ir D, ar ne?